Na, kaip sekasi mano gaujos nariams? Šiandien žadėjau žaisti Alone in the Dark ir gavau prašymą jį pažaisti. Bet kadangi šiandien neturiu laiko ir kažkaip aš nenorėjau žaisti šiandien jo, todėl žaidžiu Abduction senokai bežaidžiau. Kur tas monstras? Negalima! Eik tu šik! Ei, kodėl man taip nesisekė? Tik pradėjau žaist. Tas gaidys ten jau stovėjo. Gerai, ramiai, čš, čš. Sakiau. Dabar pamėginsim eiti tyliai. Pradarom duris pasižiūrėti. Matot ką noras? Ai, aš irgi matau. Gerai, kad pasakyt jūs pirmi. Gerai, skaičiuojam iki 5, tada aš išlendu. Vienas, du, trys, keturi, na. Gerai, einam. O, sakiau, kad pavyks. Sakiau. A, jam ne, jis tikrai čia neatės. Jis manęs dabar neras. Ar aš ne... Garantuotai pro čia atėjau, nes aš visuomet atidarinėjau visas pinteles ir palieku taip. Ei, tyliai. Jeigu būsim labai tyliai, mūsų tikrai neras. Pasikėtau, mama nešnekėtų, nes per ją gali mane pamatyti. Trukdo jinai. Ai, ten tavo gyvūnas, ai, atsiprašau. Katinas, ar ne? Ai, ne, sumaišiau, atsiprašau. Ne. Kas čia? Ką tai reiškia? Gal nebėra to monstro? Tas amnyžė. Nežinau, baisus žaidimas, bet man turbūt vienas iš mėgstamiausių. Tikrai mėgstamiausius kokie esu filmavęs. Gerai, turiu kažkokį red shard. Užteks. Viskas. Iš čia klykė. Kas čia per mėšlas? Dingstam viskas. O. Tuk čia uždėkim šviesą. Viskas. Užteks. Kas čia per kambarys? Na, čia galime eiti. Man tas kambarys nepatinka. Labai negražiai pastatytas. Kodėl durys sudarytos? Ir kodėl tokia muzika? Daugiau klausimų negu atsakymų. Toks jausmas, lyg aš čia esu buvęs. Kaip jis vadinamas? Jo, dežavu. Jo, aš ten ir buvau, gešratu ką tik apie jo. Kelintą valandą dabar temsta. Maždaug pusė 7, ar ne? Sakau. Na, pas mane dar tiek nėra, bet... Kai ateis žiemą pamatysit, žaisiu tamsoje, tai bus dar baisiau. Man bus tikrai baisiau. Atsimeniau, tai vat ką pa... Pagaliau, supratau, ką aš padariau. Mes paėmėm... Šitą. Ir dabar, kaip sakė, liūtas kraujuoja raudonu kažko. Ko tu žiūri? Aš protingas, tu ne. Jeigu jis būtų protingas, būtų apsaugęs savo galvą. Na tai vieną iš tų dalių surado. Vesti, gėmė čia. Kiek jų turėtų būti? Kam patinka eiti ilgais koridoriais? Mane. Šėlės viską tikrinsiu. Kur dingo šviesa? Oi, dabar tikliau. Kėdėj nematėjai kur nors šviesos. Kam tu manęs klausi, aš nesuprantu. Aš tik čia stovėjau ramiai ir viskas. Nu gerai, neklausiu. Tu bent tikrinai tas pintelės. Nelysk. Kodėl? Ten yra mano daiktai.
Pamatysi, kad nėra ne vieno tavo daikto. Na, sakiau. Bet buvo jis čia. Buvo, nebuvo koks skirtumas, tinksimas. Ir pasitrauk truputį nuo mano veido. Tu pats mane prikišai prie savo veido. Gerai, gerai, tai tikrai nesiginčysiu. Pabūk čia. Au, au, dega! Atsiprašau, ne, nenorėjau. Savo draugų šiaip tai nedeginu. Matėjai tuščia spinta. Kaip kažin, aš tavo matysiu, aš net rankų neturiu. Ką aš žinau? Gal tau kas nors atidarė? Žiūrėk, aš einu pirmas, nes vis tiek manęs tikrai nepuls. Pragat, tas duris atidaryti. Va, eime. Duščia, gali ateit. Eime ten. Ne, nemanau. Ai, nors gal. Va, pažiūrėk, ten kažkas padėtas. Kas tau padėtas, čia duris? Tai duris ir yra padėtas. Na, gal ir teisybė. Au! Nekryžmi mane su sofa. Tuščia, čia visur tuščia. Kaip ir tavo galva, tylėjo. Kiek gali kalbėtų? Patikinkim geriau šitos duris. Leisk, aš šitą nešoksiu, patikrinsiu. Tuščia, ką gali eiti? Kas ten? Sofas, debilė tu. Na, aišku. Ir be to nesikeiktų čia. Suprantu, iš kur tokius daigus išmokai. Ei, nėra tiek prie mano veido. Koks jausmas gali būti, kai kėdė priartė prie veido? Koks to jausmas būtų, kai tave liečia? Nemalonus. Nu tai va, tylėk. Žinok, tu mane nervini, tu aš tavim atsikratysiu. Taip kaip padarysiu sofą. Sofa buvo suplyšęs, todėl taip ir padariau. Jo, jo, nes tu pats ją prišlapinai. O tu gaidai, kam turi man visas patlas pasakyti. Nes aš tave kietesnis. Va, žiūrėk. Kokia mergina. Patrauk čia vyras! Iš kur aš turėjau žinoti? Tu nematei, kad ten buvo išlindęs kažkas. Kaip aš turėjau matyti? Aklas tu gal. Kur eime, aš nesprantu, tu mane kažkur vedi ar tik šiaip vaikštum. Aš tavęs niekur nevedžiau. Tu pats eini, pats kalbi. Taigi tu irgi kalbi. Bet aš kalbu ne tai, ką noriu. Gerai, eime toliau, jei tau nepatinka būti prie draugų. Nu, ne, palik. Bet tu nepritapsi tokį tokios spalvos. Tai čia merginas. Tu atvyksi vėliau. Gerai. Bet aš čia negrįšiu. Nerūpi man, aš grįšiu. Visiškai jokios prasmės su juo kalbėt. Geriau sutikčiau Rokį, kas nors atsimenat jį. Bet tas tai buvo draugas. Visada galėjau su juo pakalbėt normaliai. Kas čia per kambarį, kokie negražus. Tuščia. Man reikia šviesos iš kažkur gaut. Kažkas duris pastrigdino. Gal koks nors slaptas kelias čia yra. Kaidy, čia tu? Labas. Ne. Atsiprašau, ne ten pataikiau. Vėl mano širdis tai pradėjo drebėti. Turbūt vėl užmiršau vaistus suvalgyti. Sukramsnot. Čia buvo. O, langai. Turbūt nieko nesimato pro juos. Užrasoja kažkokie. Gal galim išlaužti, ne? Su šito. Tik kaip turiu patekti? Pažiūrėk. Aha. Aha.
Nieko čia gero. Duris užrakinus patekti negaliu. Kad bent matyčiau ką nors, jūs matot ką nors. Na jei gerai, ir žiūrėkit čia, jei taip norot. Nu, norit man. Atsiprašau, kai pasakau net taip žodį. Tiesiog, man nelabai patinka tai prieš jūs kalbėt. Tik, negaliu patekti. Kas čia kažkokios gleivės kažkokios. Ai, čia eit negalim, vėl tos gleivės. Atsimenu, kai jis pirmą kartą pamačiau. Taip vos neapsišikau. Atrium, gal ne. It's stuck, visur yra pastrigę. Eime laukščiai, turbūt yra dar kitų durų. Ten dargi kita pusė yra. O, čia visai kaip kitas. Mozas. Iš kur tu galvą gavai? Atsimenu, kaip tavo ją numečiau. Ei, pasimk. Ir vėl. Gerai, liūtas kažką alsuoja. Taip pat man reikia dar vieno tokio. Nežinau. Kas čia? Pro čia atėjo, ar čia šiaip kažkoks dar vienas kelias? Sela. Ne pro čia atėjo. Ne? Aigi tu. Oi, koks laga. O, nebėra. Aha, man tokios vietos nepatinka. Nėra rankinant, aš irgi tai pastebėjau. Ha, jūs irgi pastebėjot, na, gerai, protingi esat. Oi, atsiprašau, ten tik tu vienas, tai tu protingas. Tas, kur už tavo nugaros, jis neatrodo labai protingas. Tiesybė, sakau, ar ne? Ei. Juk tu žinai, apie ką aš kalbu. Apie tavo tą gyvūną, kaip ten jo vardas? Tomas? Ai, nu, sumaišiau, ten kažkas iš tavo giminės, ar ne? Na, aš taip, man dar daug laiko reikia, kol gerai įsiminsiu. Kol gerai jūsų susisiminsiu. Ar paslėpkim? Tik nesi, kad aš čia esu. Atsargiai. Či, gaidys. Ne, či, blogas šuo. Gaidys išdavė man. Wow, kokios ilgos rankos. Bėga. Ne ta pusė. Pasitrauk. Kai įsijaučiu į žaidimą. Užkirsti jiems kelią. Argi aš ne tai dariau, kai mečiau iš skardinės. Na šiandien užteks. Man jau skauda gerklė nuo to kalbėjimo. Ar ne, žiūrovai? Ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo serijoje. Iki.